Šį susitikimą planavau keletą metų. Ta diena lijo, o teatro, muzikos ir kino muziejuje man pasakė, kad Stasį Dimbelį greičiausiai atrasiu beskaitant knygą. Kalbėtis muziejuje buvo beveik neįprasta, nors tinkamesnę erdvę pokalbį apie Lietuvos homoseksualumo istoriją būtų sunku sugalvoti. Pirmą kartą šį žurnalą gėjams ir jų draugams aptikau vienos nevyriausybinės organizacijos patalpose. Keli Naglio egzemplioriai buvo įrišti šalia prieš 20 metų spausdintų straipsnių iš dienraščių ir bulvarinių laikraščių. Reportažai apie vakarėlius Basanavičiaus gatvėje įrengtame gėjų klube, anoniminiai ir atviri pokalbiai su gėjais ir lesbietėmis, diskusijos apie žodžio gėjus įteisinimą bendrinėje kalboje, štai tokia homoseksualumo istorija piešėsi vartant spaudą. Naglyje ši istorija įgauna visiškai kitokias spalvas ir jos primena, kad to meto homo kultūra Lietuvoje buvo tikrai įvairi. Ji neapsiėjo be intrigų ir maištingų balsų. Naglis tapo alternatyva pikantiškiams žurnalistų reportažams iš pogrindžio ir ataskaitoms apie homofobiją. Vartant jo puslapius, akivaizdu, kad kai kūrėsi organizacijos siekusios kovoti už seksualinės mažumas, buvo apstu asmeninių trinčių. Naglyje apie jas kalbama atvirai, negailint saviironijos. Pirmuosius numerius išleido Lietuvos AIDS centre dirbę žmonės. Vėliau pasirodė daugiau periodikos, kurios tikslas buvo kalbėti apie homoseksualumą. Ir vis dėlto Naglis labai skiriasi nuo tokios spaudos. Nuo pat pirmųjų numerių čia apstu skaitytojų laiškų, verstinės ir savos homoerotikos, straipsnių apie tokias gėjų ikonas kaip Paolo Pasolinis ar Freddie Mercury's. Informacija apie saugesnį seksą, kurios buvo labai apstu, čia kartais buvo pateikiama komiksuose. Vartant Naglį, iškart jaučiasi, kad jį kūrė žmonės, tai darė dėl savęs, ne dėl visuomenės ar užsienio organizacijų. Skaitant šį žurnalą juntama puikiai valdoma plunksna ir homoseksualumo reprezentacijos išmanymas. Taip pat jaučiamas noras apie tai papasakoti kitiems. Žurnalas imtas leisti 93-ųjų pirmoje pusėje, kai homoseksualų santykiai tarp vyrų Lietuvoje vis dar buvo kriminalizuojami. Paskutinis numeris pasirodė po 4 metų. Viso išleisti 22 egzemplioriai ir šiandien jie gana lengvai prieinami, nes visus žurnalo Naglis redaktorius Stasys Dimbelis nunešė į Nacionalinę Martyno Mažvydo biblioteką. Tiesa, sakoma, kad dalis šių egzempliorių iškarpyti. Su Stasiu kalbėjomės apie tai, kas galėjo papiktinti bibliotekininkus ar skaitytojus, ir bandėme prisiminti Lietuvos homokultūrą prieš 20 metų. Pati geriausia atmosfera tai vis tik tai buvo tarybiniais laikais. Apie mus nieko nerašė, mūsų kaip ir nebuvo ir mes galėjom būti drąsesni. Visigi žinojo, kad Vilniuje kavinė akimirka tai faktiškai gėjų kavinė. Ir žmonės ateidavo, bet pagrindė, tai ypač kairieji bare, pagrindė rinkdavosi gėjai. Kiti tenai restorane ir šiaip daug vietų buvo. Nebuvo, aišku, jokių internetų, bet pažįstami, kas turėdavo žurnalą ar knygą. Be to važinėdavau į Varšuvą, tengi buvo leidžiamas ne vienas žurnalas gėjams skirtas ir labai buvo malonus redaktorius ir jisai, tiesa, mes pirkdavom pas jį, bet jisai taip sakant, pasiūlydavo, rekomenduodavo, atsiveždavau lenkų kalbą, kadangi lenkai leido savo leisti tokias knygas ir pardavinėti knygynus. Pats versdavau, kai kurie draugai padėdavo išversti ten ar iš anglų kalbos, ar iš lenkų, nuo rusų. Daugiausiai medžiagos beje būtent iš rusų buvo, nes ir profesoriaus Ukono įdomi knyga buvo, Liudil Lūnava Svieta, ar kažkaip panašiai vadinosi.
Ir kitų ten buvo autorių, dabar neprisiminsiu, aišku, pavardės žurnalus prisiminčiau. Bet iš Rusijos buvo daug medžiagos ir tokios pakankamai įdomios, argumentuotos, ir aš ten daug ką verčiau. Ten per kelis numerius net vienas straipsnių ciklas, verstas vėlgi iš Rusijoje išleistų kažkokių tai leidinių. Nu, angliški pasiekdavo tik tai pagrindę pornografinį, tai ten, kur yra tokių jau pusiau pornografinių, nors aš, kai išversdavo, aš jos trupučiuką sušvelnindavau, kad nebūtų tokia 100% pornografija, erotika, kad liktų. Taip. Ten vienas buvo apsakymėlis apie tai, kaip kunigas ten suviliojo jauną vaikiną. Nu, aš ten sušvelninau ir užbaigiau tokią sceną ir buvo dar kita naktis ar diena, kaip ten dabar neprisimenu, pasipylė laiškai. Kada atspausdinsit kitą naktį? Taip, kad intrigavau aš ten skaitytoją, bet vietoj to, kad jisai atsiųstų tą kitą naktį, nes faktiškai tą apsakymą aš sugalvojau. Man tik pagrindas buvo iš to kažkokio porno žurnalo, o aš ten sušvelninau, sakau, parašiau beveik pats. Ir ten ne vienas yra mano sumastytas, parašytas. Net kai kurie laiškai yra sugalvoti, ypač, tarkim, mes susipažinau, ten kažkur tai mes buvom, o paskui staiga mūsų keliai išsiskyrė. Nu, maždaug atsiliepk ir pridedu ten keletą detalių, kaip skaitytojas galėtų atpažinti, kas čia jo ieško, bet niekart nėra atsiradę. Aš pats asmeniškai porą žmonių norėjau susirasti, kurie buvo labai įdomus ir jaučiau, kad būtų man padėję, bet gal jie tiesiog nežinojo apie žurnalo egzistavimą. Nes aš vėliau pradėjau rašyti Naglis, žurnalas tik vyrams, arba žurnalas tikriems vyrams. Nes kodėl aš būtent šitai pavadinau, ne erzindamas, norėdamas apgauti, o kad tikras vyras, nebijos ir tokį žurnalą pavartyti, nuo jo vyriškumas. Nu, kad pavartys tokį žurnalą, jis netaps mažiau vyriškesnis. Vat jeigu vyras abejoja savim, arba slapčia nori, toks yra latentinis homoseksualumas. Tai daugiausiai būtent va tokie ir rašydavo. Nori, bet nedrįsta. Tai tokie rašydavo pačius pikčiausius laiškus. Labai buvo sudėtinga su platinimu. Pirmieji numeriai buvo taip tik centruose medicinos įvairiuose, ten gulėdavo Panevėžy, ten dar kažkur, tai dabar jau neprisimenu. O su spauda, kadangi buvo pripažintas erotiniu, tai iš karto sumažėjo platinimo ratas. Tik seksšopai, nu ir ten kažkokie tai vos ne priemiesčio kažkokie, apie tai gal paskui. O dėl Naglio bijodavo pirkti kioske. Kioskininkės ne visada ir statydavo į vitriną. O koksgi Lietuvos gėjus išdrįs paklausti kioskininkės, ar turite Naglį, jeigu nemato vitrinoje. Arba kitiems siūsdavau paštu, tai prašydavau, kad supakuočiau taip, kad per voko popierių nesimatytų, kad užrašyta Naglis. Tai reikėdavo dadėti du popierius iš vienos ir iš kitos pusės. Arba jeigu, tarkim, ašgi pats vežiodavau po visą Lietuvą šitą žurnalą, pasiėmu punzulius kaip reikiant su svoriu ir į Kauną, Panevėžį, Klaipėdą, pats kaip knygnešys koksai keliavau po Lietuvą, vėlgi niekas nepadėjo. Pirmas numeris, jeigu neklystu, buvo liktai 600 egzempliorių, nors tiksliai dabar jau neprisimenu. Vėliau pakilo, paskui vėl mažinom, vėliau teko išeiti iš Lietuvos spaudos, nes jos direktorius, neprisimenu dabar pavardės, pareiškė, kad pasieškok kitos, kaip ten pasakė, berods, padoresnės spaustuvės. Tai sakau, tai ką, jūsų nepadorėlė? A, ne, kuklesnės spaustuvės. A, sakau, tai jūsų nekuklė. Nu, buvau priverstas išėti, nes jie būtent spausdino, tai tada vienoj privačioj spaustuvėje, čia Pylimo gatvėje spausdinom. Faktiškai lėšų jokių nebuvo, o tas vadinamasis menedžeris Paulius mokėjo man algą. Tiems laikams tai buvo neblogi pinigai, 300 litų. Čia tik po talonų kažkur tai šitas buvo po tų vagnorkių. Nu ir faktiškai žurnalas numerį buvo numarintas.
Nes ar eini kokią teisingumo ministeriją, ar ten sveikatos, ar ten tą žurnalistikų, ten visokiausias etikos komisijas, dar tada šitam Gedimino 9, ten buvo, savivaldybė buvo, ten parašytas buvo juodai, vienam numerį apie tai yra rašyta, ten kur su inkvizicija lygino. Tai ten amžinatilsį Kuntelis, baisiausias priešas buvo režisierius, Baužytė, tai čia iš vis inkvizitorė. Visą šitą man tekdavo atlaikyti ir po ne vieną kartą. Bet niekas manęs nepalaikė, išskyrus centro darbuotojus, kai dirbau centre. Taip kad skaitytojų vėlgi prašymai, daugiau nuogų vyrų nuotraukų. Nu kur čia pas mus, jeigu Jonis netgi savo neleido tokių nuotraukų, o čia, centras leistų tokį žurnalą, tai iškart pornografiją pripažintų. Žmonės nesiorientavo, kokioje realybėje gyvena ir prašė, arba aprašykit, tegul skaitytojai atsiunčia savo meilės ten įvairius nuotykius, ne meilės ten, sekso pagrindinė nuotykius, nes išalkę tokie visi skaitytojai buvo. Nu ne visi aišku, bet daugumoje, bet patys neatsiunčia. Aš irgi rašau, bet kažkodėl man baimė yra. Tai jeigu tau yra baimė, tai kodėl tu reikalauji iš kitų, kad kiti rašytų, kad atsiųstų savo nuogų savaime, aišku, nuotraukų? Tik reikalau skaitytojas mokėjo. Sakau, vienetai buvo malonių, kurie net kartais ir medžiagos, kaunietis vienas labai daug man padėjo ir atrado Žano Žane prozą man ir poeziją, kurią aš vienam numerį buvau dėjęs, pats išvertęs. Buvo labai geras vaikinukas, dailininkas iš vieno provincijos miesto, tai pavadinkime, kuris paimdavo nuotrauką ir ją tais taškučiais nupiešdavo taip, kad atrodydavo kaip nuotraukos. O šitai dariau todėl, kad aš faktiškai neturėjau teisės perspausdinti iš kokių nors Pleigiol ar kitų ten aštresnių žurnalų nuotraukų, nors būdavo ir tokių atvejų. Ir kai buvau Kenterberyje vienoje konferencijoje ir parodžiau šitą žurnalą, tai vienas vokietis pasakė, čiagi nuotrauka iš mūsų žurnalo, ar jūs turit leidimą šitai nuotraukai? Žinojau, kad šitas dalykas, o aišku, ir kitur aš imsiu nuotraukas. Ir pieždavo patys iš savo fantazijų, ten kai kurie, tas pats vaikinas. Gėjų būti gera, kol tu esi jaunas, o ypač jeigu dar gražus. Turi ten pasisekimą, o jeigu ten tik biški vyresnis, Lavrina, tai jau geriau tau tai nesirodyti, nebent tu esi turtingas. Tai čia tokia dvasinė prostitucija, tai gėjų yra labai gajus dalykas. Todėl aš net nenoriu eiti, net jeigu turėčiau aš ten pinigų. Užsuka ir Seimo nariai, bent kai aš organizuodavau, užsukdavo ir Seimo nariai. Ir labai pinigingi, kai ir čia savo piniginė, tai mano užrašų knygutė tiek puslapių nėra, kiek ten pas juos kupiūrų būdavo įvairiausiom valiutom. Ir sakyčiau, labai pagirtina iš tų, ar ten studentų, ar ten kitų, kurie domisi tą praeitim, nes patys gėjai šito nedaro. Tai jeigu iš šalies visada žvilgsnis yra objektyvesnis, nes ten ta LGL surinks ten kažkokius tai faktus, jiems norės pavardės, aišku, būtų ir kuo daugiau garsių pavardžių, toks paviršutiniškas labai, nors ten neįsivaizduoju, ką ten jie daro, neledu iš jų ten tuos portalus. Bet visada retro, o ypač man kaip muziejininkui dirbančiam, kas buvo tada. Ir dabar, jeigu reikėtų, būtų galimybė, būtų pinigai, neleisčiau tokio žurnalo. Bijos pirkti. Bijos pirkti. Nelabai kas pasikeitė. Tuo labiau, kad, sakau, dabar per daug eskaluojama šitą temą. Tai turi būti kaip ir kiekviena tema. Paėmus negalima visą laiką jos eskaluoti per ilgai įgrįsta ir tada netgi iššaukia priešingą reakciją, aš manau.